Ir žmogaus prigimtyje glūdi nesutaikoma prieštara, visiškos laisvės troškimas yra. Vat ir Dostojevskio romano vienas herojus sako, jeigu Dievo nėra, viskas galima. Ir iš kitos pusės tai yra laimingos be rūpesčių rojinės būsenos siekimas. Mes paprastai sakome laimės. Tačiau visiška laisvė perauga į demoniškumą, absoliuti savivalė lygi visiškam bejėgiškumui, nes jį žmogaus atima tvirtą pagrindą iš po kojų. Kaip absoliutus principas pati laisvė virsta naikinančia galia, ką dabar galima aiškiai matyti mūsų šitoj dabartiniai visuomeniai. O laimingos nežinojimo būsenos siekimas naikina dieviškumą žmoguje ir veda į dvasinę mirtį. Kaip spręsti šitą prieštarą? Antinomija, kaip sako filosofai. Va tos prieštaros arba antinomijos sprendžiamas apjungiant prieštaras. Mes linkę vieną prieštaros pusę, kaip sakyti, iškelti, ją gyventi, ją pasikeiti, o kitą atmesti. Ne, niekogi neišeis. Kurį laiką galėsime gyventi su viena prieštara, bet paskui matysime, kad reikia ir kitos pusės, kad einame per gyvenimą su viena koja. Reikia apjungti.